yra labai svarbu kalbėti su žaidėjais ir būti atviram ir sakyti, ką tu nori, ko tu iš jo nori, ko tu tikiesi ir kaip sistemą jį įsivaizduoji ir kad jisai matytų savo sistemą ir kad jam paaiškinti, ką jis turi daryti, kad jisai galėtų žaisti ir sėkmingai progresuoti. Tai jeigu surandavo tuos, kad jisai dažniausiai, ypač jauni žaidėjai, ko jiems reikalinga, jie netiek į tuos pinigus, jie supranta, kad pinigus uždirbs vėliau, bet jiems yra svarbu geras procesas ir žaidybinis laikas. Geras treniruočių procesas ir žaidybinis laikas. Tai taip aš ir pasižymėjau, žaidėjų lūkesčiai, svarbi rolė komandai ir žaidybinis laikas, kaip aš ir sakiau, visi nori, dauguma, nu, tai yra žaidėjų, kaip pasakyti, jie sveria. Aišku, paskui jau, kada veteranas tampia, jis jau žiūri, na, aš tiek jau nepavešiu, jis supranta, kad jis jau nebegali tos didelės rolės turėti. Aišku, kas mažesnį rolį, nu, aš jau tokio kontrakto negaliu gauti. Galimybių būti sėkmingiems su komanda. Irgi jie vienas kitą atėjus, ypač nuo jo komandoje žiūri, o arba prieš ateinant, o dažna žaidėja, sakysim, tie, kurie, o ką aš galiu pasiekti? Čia irgi tas formuojant komandą. O ką aš galiu pasiekti? O ką aš galiu laimėti su šita komanda? Ar mes galim kažką tą laimėti, ar negalim? Kur mano yra vieta tarp tų žaidėjų? Prisišnekinti pradžia nėra taip paprasta. Galiu duoti pavyzdį, kad aš pradėjau dirbti Sankt Peterburge su Deividu Blatu. Buvo lygi, nebuvo komandos prieš tai. Sankt Peterburgo Dinamo. Buvo girdėję tik tai dar tarybiniais laikais, sovietiniais laikais, kada Spartakas. Ir tebėra ta komanda. O to Dinamo taip ir išnyko. Bet buvo mesti pinigai. Su ten vieta toj lygoje ir taip. Bet dabar surinkti komandą. Iš tikrųjų, man tai buvo labai gera mokykla, todėl kad aš mačiau nuo pat pradžių, kaip Deividas tai visą daro. Bet reikėjo surinkti tą komandą ir prisišnekinti žaidėjus. Gerai, mes turėjome iš užsieniečių, jums gerai žinoma, Ed Kota, kuris iš Žalgirio atvažiavo. Jis buvo vienas, turbūt, brangiausiai apmokamų žaidėjų. Bet ne tik tai, kad mes gavom kokybę, bet mes gavom dar jo vardą, kas buvo labai svarbu. Todėl, kad jau prisišnekinant kitus žaidėjus, ypač užsieniečius, amerikonus, kada įkvieti komandą, jis klausia, o kas dar žais toj komandai? Ir jeigu tu jam sakysi ten Chloponin, dar ten kažkas sakys, kas tokie? Ne, ne, jis gražiai pakalbės, bet jis netužiuos. Bet kada tu jam sakai, kad komandoje bus Ed Koto, jo, bus Edas, o, gerai, gerai, jau tikimybė yra. Taip, tai pirma žingsnelė, tada keli Makartį, du, o, jau ten kažką, dar kažkaip. Tas autoritetas, kad tie žaidėjai irgi buvo žinoję, girdėjo, Blato autoritetas, tai, kad jisai dirbės Makabėje, kad jis žinomas, kad jisai amerikietis kalba, kaip pasakyti, angliškai, visas tas. Tas labai padėjo. Buvo tinkamas trenerio pasirinkimas. Ir jisai žinojo, kaip tą daryti. Kitas dalykas, aš jums galiu papasakoti, kaip jisai ieškojo tas visas sąlygas, nes vėlgi, tai yra specifinė šalis, tai takoja Rusija. Mums gal artimiau, nors dabar, kaip pasakyti, jau turbūt jūs nelabai ir rusiškai suprantate, ar ne, taip, jeigu, kiek rusų suprantate kalbą? Pakelkit ranką. Nu va. Tai va, tai o ten amerikonas, kuris įsivaizduokit, kur jam visa istorija, ar ne, šaltasis karas, kur buvo visą laiką duodama į smegenis, kad numes bombą ant jų, kad bus karas, su ko kariaus, visus filmus pasižiūrėkite, taip? Tai atvažiuoti į Rusiją, nu gerai, dar Sankt Peterburgas, bet kur, bet vis tiek ten, kaip tas elgsis. Aš nesuprasdau, kada dar pat žaidžiau ir amerikonai atvažiavo ir Lietuvoj buvo ne taip, kaip dabar yra, 20 metų atgal, buvo ne taip. Coca-Cola būdavo, ohoho, lauktuvių veždavom Coca-Colos ir brošilėlį. Mes dažnai pamirštume, kas buvo prieš 20 metų.
Ir man buvo nesuprantama, atvažiuoja užsienietis ten žaisti, ar tai amerikonai, ir sako, ne, pas jums ten, ar nėra ko valgyti? Kaip tai nėra ko valgyti, karbonadai pas mus geriausiai, kaip tai nėra Lietuvoje ko valgyti, lašinių nėra. Žmonės nevalgo, ne ta kultūra, ne taip. Viskas, dabar jau mes turime. Jisai, šilti gėrimai, kaip čia pas jūs, ledukų nėra. Bare būdavo Lietuvoje paprašyti, ar turite ledukų. Ko? Ledukų? Tai jau pasižiūrės, kaip ir ledukai buvo deficitas. Vat koks aš senas pasidariau, ne? Tokius laikus atsimenu. Tai, bet aš tik noriu jums paliustruoti, kad yra skirtingas šalis, skirtinga kultūra. Aišku, amerikonai, jie tokie, jie važiuoja visur, bet tai tas buvo. Ką darė Blatas, mes su juo važiuodom. Aišku, man dar pasisekė ir įtakojo tai, kad aš mokėjau tiek anglų, tiek rusų kalbą. Tai man irgi šiek tiek nulėmė, ne šiek tiek, daug nulėmė, mes su juo kalbėjom, pakalbėjom prieš tai, taip toliau, ir jisai kaip nusamdė mane, bet tas nulėmė, kad aš gavau tą darbą. Mes važiuodavom visur, Nevskių prospektą, ir dar kažkur jisai eidavo į kavinės, paklausta, kiek kainuoja, kaip čia kas, jis apžiūrėdavo, ir paskui su tai žaidėjas, kada kalba, tu žinai, visai gerai, centre, ten ta gatvė, čia yra kur pasėdėt, kava kainuoja tiek, tas tiek kainuoja. Aš galvoju, kam jis tą daro, dabar aš suprantu, bet jis davė žmonėms vaizdą, kaip tas yra, ko galima laukti, bet jam buvo lengva, nes žinojo, kad tai svarbu. Aš jo vietoje niekad nebūčiau susimastęs ir niekad nebūčiau to daręs. Taigi visko yra pas mus. Ko jiems reikia? Ledukų reikia? Dar ko prisigalvojo, ne? Šaldytuvo tegul įsideda, ne? Gėrimą. Tai va, kiek tokių niuansai ir paskui ta programa, kaip kovojo, kaip irgi, tai panašiai, aš čia su ironija taip kalbu, bet visą tą bazę, tą programą, nuo ko pradėt, nes, nu, pinigai buvo dideli, ateidavo dideli pinigai, turbūt dar didesni kažkur tai praeidavo pro šolį, nu, tokia specifika, padarė, pavyzdžiui, treniruočio bazę salę. Grindis, sako, gera sudėjo medinės grindis. O kad jos kietos, kad nėra amortizacijos, kad žaidėjim pasitreniravus tokioj salėje, iš karto duoda per kelius ir per nugarą. Ir sekančią dieną vietoj 12 tu turi jau galbūt 8 tik tai žaidėjus treniruoti. O dar po mėnesio dar gali būti kažkokios tai problemos. Taigi mes jiem moka milijonus. Ką jie įsigalvoja? Žinau, kad kovojo tą sezoną, kai mes dirbom, ne, bet atkreipė dėmesį, jį įsiklausė. Jis mokėjo bendrauti, jis mokėjo įtikinti. Ir žinau, kad sekantį sezoną jie toj treniruočių bazėje pakeitė gerą sudėjo parketą, toks kaip priklauso, rūbinės ir taip toliau. Bet pradžioj buvo viskas sunkiai. Bet aišku, kada klubas išnyko, tai sakė, visi ištampė viską, visus dalykus ir visas pusės. Nu, čia jau kita tema. Kitas dalykas, aš kalbėjau apie tos techninius, apie ūgį, apie svorį, smūgį, sakysim ten ar ne, pozicijas ir taip toliau, bet taip pat yra labai kita ta medalio pusė, kita mėnulio pusė. Ir ypač NBA komandos, bet dabar ir Europos komandos, jos turi net etatus, kur skautina, tai vadinami, siuntinėja skautus, tuo žaidėjai žiūri, seka jos nuo karjeros pradžios, kaip jiems sekasi, bet jie renka informaciją ne tik jį apie kaip žaidėją, bet renka informaciją apie tai, kokia asmenybė, koks jisai už aikštelės ribų, kaip jisai, iš kokios šeimos jis atėjęs. Kokie jo draugai, kokie jo įpročiai, kaip jisai, koks jisai laimėtojas, koks jo stiprus charakteris, ar jisai jau yra buvęs laimėtojų programų, ypač kada jau tie tikslai eina to klubo, kuris nori, kad kažką tai laimėti, ieško, ypač toks terminas yra, is he a winner, ar jis yra laimėtojas. Tie žaidėjai, kurie moka, ką tai reiškia, kiek tai reikia, kad paukot save, ką tai reiškia dedikuot save, kad laimėtum, kad pasiektum tą tikslą. Tai yra speciali savybė.
Kitas dalykas, reikia truputį tą backgroundą, tą aplinką, tą žinoti ir suprasti. Negali atvežti, aš žinau, dar vieną tokį pavyzdį. Aš dirbau Kubanėje ir mums reikėjo žaidėjo tokios pozicijos ir ten liktai noras buvo John Scher. Jisai, tarp kitko, šiais metais buvo Makabėje. Ir Duke universitete baigęs, ten vienu žodžiu toksai, kur universalus, antras, pirmas numeris. Nu, mums tokio reikėjo ir aš ieškojau sustiprinti kaip komandą, mes agentai liktai siūlo ir taip toliau. Aš pradėjau rinkti informaciją apie jį, dar kažkas. Aišku, aš paskambinau savo bičiuliui draugui Deividui ir sakau, klausyk, ką tu žinai apie jį. Ne tik jam, bet ir kitiems. Jis sako, tai būtų įdomu, tau labai tiktų pagal poziciją, jisai įdomu žaidėjas, jisai geras žaidėjas, bet sako, mane šiek tiek baimina kiti dalykai. Jisai baigęs Duke universitetą, kuris yra privati mokykla, sakysim, ar ne, kur viskas švaru, aš pats buvau šį pavasarį, sąlygos fantastinės. LKL, dvi komandos gal gali pretenduoti kažką, tai Žalgiris ir Rytas. Taip lengvai gal galėtų konkuruoti, bet šiaip įspūdinga visas. Ir sako, kitas dalykas, jisai iš pasiturinčio šeimos ir sako, tu tik pagalvok, sako, tu jį atsiveži į su visa pagarba, sako, į Kubanę, kur gali nebūti karšto vandens, gali būti neskalbti rankšluosčiai ir dar kažkas, tai vieno žodžio ta aplinka. Ir sako, po savaitės ar dviejų, arba jis neranda, nu, švaizdžiai panaudosiu tą patį, ledukų neranda, ar ne, Coca-Cola tik šilta, sakysim, ar ne, nu, suprantat, apie ką aš kalbu. Ne tas, nors, kaip sakau, man nieko netrūko, man atrodo, dabar visur jau visko yra, bet vis tiek, tai ne Amerika, tai net ne Europa, ne Italija, ne Vokietija. Ir sako, tau po dviejų savaičių, nedaug dievė, dar kažkas jam tas nepasiseka integruotis tam žaidime, ar dar kažkas nesuranda. Ir sako, tu gali turėti labai didelių problemų tada. Nes kontraktas pasirašytas, tai, bet žaidėjas, jisai netiduos tą. Tas yra labai svarbu surasti, iš kur, kaip, kokio jisai, kiek jis išlepęs, kiek jisai neišlepęs, kiek jis pasiryžęs. Yra sėkmingai amerikiečių žaidžiančių ten, aš nežinau, Krasnojarske. Bet turi suprast, kad Krasnojarske žiema prasideda anksti ir jo yra minus 30 būna ir sniego daug. Ir tu negalėt vežti iš Los Andželo amerikietį, nes vėl gali būti problemų visokiausiai. Tai va, tokių. Kitas dalykas, derin. Kaip deri vienas žaidėjas su kitu? Negaliu pasakyti ne apie vieną, su kuriuo aš dirbau, nesvarbu, ką jūs galbūt skaitėte spaudoje apie konfliktus ir nekonfliktus, bet turi žiūrėti. Ir aš pripažįstu, kad ir aš, kaip ir sakiau, aš irgi mokausi ir mokausi ne tik iš mokytojų, bet dėja ir iš savo klaidų tenka mokintis. Ir kartai, paskui analizuoji, kad na, galbūt reikėjo taip pabendrauti. Ir irgi žiūrėjom kitą amerikietį, bet dabar dar Kubanėje žaidžia Jeremy Massey. Jisai geras vyras, jisai nėra piktybinis, jisai geras krepšininkas, bet kaip pasakyti, jisai, nu, jį tu turi, nežinau, ar čia gražu taip sakyti, ant trumpo pavadžio laikyti, ar ne, tu turi arti, tu turi žinot kaip su jo, nes jis gali ir pasikaprizinti ir dar. Bet labai svarbu, kada šalia jo buvo Mike Wilkinson, kuris, kaip aš sakau, tai yra kiekvieno trenerio svajonė turėti komandoje po 10 Mike Wilkinson, baltaodis amerikietis, kurie kartu žaidė, taip toliau, kaip ir balansas, nu, neleidžia tam jam nuslysti, nu, kažkur tai nukrypti nuo to teisingo kelio. Ir jeigu ir mes ten atsivežam kitą, geras žaidėjas, bet jisai gali taip sujaukti ten komandoje visą, kad tu nežinosi, ko griebtis. Ir tos komandos chemijos nebeliks. Nors pagal visas technines tas tinka, aštrus, sumetimų, viens prieš vieną, taip toliau. Ir aš sakau, ne, aš nerizikuosiu, vidury sezono ir taip toliau.
Ir aš žinau, kad yra nemažai buvę. Ir pavyzdžiui, aš dabar su savo kolega, ir kur padėjo Donaldas Kairys, kur išvažiavo į Ukrainą, dirbo irgi ten labai sunku, ten finansinės galimybės prastos ir viskas, ir jis bandė ten kažkaip tai vidurį sezono perstatyti ir taip toliau to žaidėjų surinkti, su kaip čia, sulipdyti. Nėra taip paprasta, ypač kada nėra tų finansinių galimybių, todėl kad tie, kurie laisvi, dėl kažkokių priežasčių jie yra laisvi. Jie arba ten nelabai sveiki, arba juos todėl ir atleido, kad jie turi kažkokių tai kažkas. Tai. Nu, jisai ten rinko vieno žodžiu, bet sako, paskui, žinai, aš šešis amerikonus turėjau ir aš žiūriu, kad tai yra atskira koalicija. Jau yra vėlgi tas asmenybės. Jie jau pradėjo jaustis dauguma, ne mažuma, bet dauguma ir tam tikrą įtaką. Ir tada yra sunkiau vėl kažkaip tai valdyti ir tokie niuansai. Bet vėlgi čia reikia pasverti, todėl kad iš tikrųjų treneris yra priklausomas nuo žaidėjų. Geri žaidėjai, kaip ten yra sakoma, geri žaidėjai visada laimės prieš gerą trenerį. Yra toks pasakymas, ne aš sugalvojau. Todėl reikia pasverti labai ir kartais, jeigu tu turi žaidėją, kuris tau atneša konkrečiai kažkokią tai naudą komandai, ar ne, ten tikrą, tu turi pasverti, kaip tu, ar tu sugebėsi sugyventi su jo tam tikrais charakterio savybėm, kiek tai takos, kiek tai bus stipru, kiek tu gali tai kontroliuoti, kiek tu gali tai toleruoti ir kiek tai paveiks kitus žaidėjus. Ir sakysim, dar vienas, kur turbūt Sofoklis Korsanidis, ar nežinote, kur Makabi žaidžia. Ir jo problematika todėl, kad jis nėra, kad jis yra blogas kažkoks vaikinas, ar ne, bad guy, bet jo yra svoris didžiausia problema. O svoris dėl ko? O todėl, kad jisai puola greitai kažkam nusivylė ar dar kažko, tai jisai puola į depresiją. Ir kai puola į depresiją, jisai pradeda valgyti. Tu gali traukti kontraktą, ką tu nori, bausti jį, neleisti. Aš žinau, todėl, kad ir Jonas Kazlauskas su jo Olimpiakose ten dirbo ir turėjo, kaip pasakyt, ir aš žinau ten istorijų, kad ir buvo išmetę, iš Graikijos rinktinės taip pat irgi buvo išmetęs, bet po to žaidėjo, prašė, kad jį priimti ir jis davė. Aš manau, kad ir Kazlauskas labai gerai su juo tvarkėsi. Ir surado, bet surasti tą, kaip čia pasakyti, tą pasitikėjimą, tą vat jo problemą ir kažkaip tai jam bekalbant ir nurodant ir tą ryšį tokį. Nes kada pasirašė Makabis, kada Blatas jį pasikvietė, aš sakau, aš jam paskambinu, sakau, tu nebijai. Sako, žinai, žinau, ten sunku bus su juo nelengva, bet 16 taškų ir 10 reboundų, sako, nesimėtų niekur. 10 atšokusių kamuolių. Vienu žodžiu, jis duoda tokią naudą. Jis duoda ten, nu, ypač tą, šį sezoną jis turėjo silpniau, ten kitos problemos, bet šiaip jisai, sako, va, ta duoda. Tai arba tu imi tą 16 taškų vidurkį ir 10 atkovotų kamuolių ir tu galvoji, kaip aš turiu su tuo susidoroti, su kitom tom problemom ir jį nuteikinėti. Ir yra tas trenerio darbas. Arba aš sakau, ne, bet tada tu neturi. Tu turi surasti kitą, kaip tau, kas tau pagamina tą. Dar plus 16 taškų ir 10 kamuolių. Tai va, tokių visokių niuansų reikia turi ir reikia surasti, kaip su šitu visu sugyventi ir išspausti iš kito, iš kiekvieno žaidėjo. Nes sporte, taip ir krepšinėje, komandoje turi ne per daug, bet tu turi turėti tų nahalų, tu turi turėti, kurie turi charakterį. Vien tik su gerais vaikinais yra sunku laimėti. Visi jie yra geri žmonės, iš esmės. Bet kaip aš sakau, eini į karą, tu turi turėti tų, nu, kaip čia, nelietuviškai, ne, bet galavariezų tų. Nes taip,
mes galim perfrazuojant krepšinio rungtynės, tai yra tam tikras karas. Tai yra agresija, taisyklių normos ribose, bet tai yra agresija. Yra daug tokių nerašytų taisyklių, kaip čia pavadinti, ne tokių taisyklių ir kaip čia pasakyti, prietarų. Kai kuriuos aš perėmė už blatų, kai kuriuos aš pats žinau, kad, pavyzdžiui, jis ten labai nemėgdavo ir aš taip pat labai nemėgstu, kada, žinot, žaidi su kažkokia komanda, žaidėjai prieš tai žaidė, vis tiek bendrauja, tas pasaulis mažas, o krepšinio pasaulis dar mažesnis ir eina, prieš ten kabinasi, ten sveikinasi, taip toliau. Ir donkey sub the enemy, nesibučiuok su priešu. Mes aišinom, kad tu bučiuoji, taigi jis tave po pusvalandžio tau spardys užpakalį. Arba tu jam spardį turėsi, jis tau galvą nutrauks, tu dabar bučiuoji su juo. Ir iš tikrųjų, ir ten, nu čia toks psichologinis toksai momentas, bet jau čia šitų tu nuteikinėjai tą, nes niekas nėra ten tiek priešai. Bet į aikštelį įeini tu pamiršti ir taip. Nesvarbu, kad žaidžiam su Blatu, man didžiausias noras, didžiausia motivacija yra nugalėti, nu, nepasitikai, bet nerašytas. Per daug ir nebendrauju. Labas, taip, kažkiek pašneki, bet mes žinom, kad mes tą visą bendravimą mes atidėsim po, kaip ten pasibaigtų, po rungtynių. Prieš rungtynės komplimentų nesakom, tų gėlių nenešam viens kitam. Todėl, kad mes kipsim į atlapus viens kitam. Tiek jisai, tiek aš. Jau sentimentų nebėra. Na, ir specialus tas nusiteikimas, tas iššaukimas, tas, sakau, tai tas tokia motivacija. Man patiko kažkada tai Šarūno Jasikevičiaus mama, gal jūs nežinote, bet jinai praeity buvo labai garsi ir tokia stipri rankininkė. Ir dar tai sovietiniais laikais žaidė už Tarybų Sąjungos rinktinę. O žaisti už Tarybų Sąjungos rinktinę, tai yra tikrai didelis pasiekimas, todėl kad atranka buvo labai labai didžiulė. O eidavo labai paprastai, jeigu tu negali, surasim kas gali. Metodika labai paprasta. Planą rašydavo, jeigu šiemet aukso medalį laimėjom, vaizdžiai, tai paprastai kalbant, keliant 100 kg, ne? Sekančiais metais mes padauginam iš 2, reikia kelti 200. Kad laimėti. Ne taip, kaip dabar, kad metodės. Ir kas negali, tu negali pakelti 200 kg, mes surasim, kas gali pakelti 200 kg. Nu, čia vaizdžiai, aš kalbu. Tai va, tai jinai kažkokia, tai ten programai, ten kalbėjo, aš nežinau, per televizorių ir kažkas tai paklausė, bet jūsų sūnus, jisai labai ten emocingas ir taip toliau, kaip jūs čia taip ten reaguojat. Man iš tikrųjų patiko jos atsakė, sako, jis labai kartais per švelnus, sako. Sako, aš nežinau, sako, tu turi į aikštį įeiti, tai sako, tu turi norėti kažką tai užmušt, sako. Nu, vėlgi, tai yra kabutėse, ne tas užmušti varžovą tuo savo nusistatymu, tuo savo agresyvumu, tuo savo tokiu nusiteikimu.